Pastarąją parą Lietuvoje nustatyti 839 koronaviruso atvejai. 12 žmonių mirė. Sergamumo rodiklis 100 tūkstančių gyventojų jau siekia beveik 440 atvejų. Gera žinia ta, kad įsibėgėjo vakcinavimo procesas. Šeštadienį Lietuvoje paskiepyta daugiau kaip 12 tūkstančių žmonių. Dalis savivaldybių jau išnaudojo beveik visas turimas vakcinas, bet Vilniuje nuo koronaviruso buvo skiepijama ir sekmadienį. Popietę prie sostinės savivaldybėje įrengto vakcinavimo centro nutyso eilė. Kai kurie gyventojai piktinasi, kad nors buvo užsirašę iš anksto, skiepo teko laukti bendroje eilėje. Naujausiais duomenimis pirmąją vakcinos dozę Lietuvoje jau paskiepyta beveik 500 000 žmonių. Abiem dozėmis beveik 200 tūkstančių. Nauja skiepų partija Lietuvą pasieks kitos savaitės pradžioje. Kokia proga skiepą gausite? Nes dvyliktokė esu, tai mokinuos, tai jau. Nedvėjojot dėl skiepos? Ne, ne. Manote, kad turėjantum reikalingas? Jo, reikalingas. Nu, kad į renginius eit ir šiaip egzaminai, tai vis tiek yra rizika. Yra priskiriamas lėtinis susirgymas, tai tiesiog gavau pakvietimą ir iš karto užsiregistravau galimybėje atsiradus. Džiaugiatės? Labai. Labai tikrai laukiau ir džiaugiuosi, kad patekau. Pakankamai jaunas amžius, bet taip pat susiklostė, kad gavau pakvietimą, tai net nedvėjojau. Sekmadienį praskaidins? Nu, pažiūrėsim, kaip jausis. Manau, kad paskaidins. Čia mano anūkėlis labai protingas. Atvedė jūs pasiskiepyti? Jo. O pats norėjot? Nu, abijojau. Aš esu pedagogė. Tai kaip ir sulaukiau dabar savo eilės ir tiesiog pasiryžau skiepytis. Ilgai eilė neišgazino, nereikėjo ilgai stovėti? Ne, nereikėjo. Labai greitai šiandien.